Lietuvos irklavimo veteranai iš pasaulio čempionato Austrijoje grįžo su dviem medaliais. Į vieną vyko 15 mūsų šalies irkluotojų. Vyrų keturvietė valtis pasaulio irklavimo meistrų čempionate iškovojo bronzos medalį. O aštunvietė valtis, kurioje lietuviai plaukė kartu su estais, užėmė pirmąją vietą. Šis aukso medalis abiejų šalių irkluotojų nuopelnas. Puikių rezultatų stebėtis neverta, mat varžybose dalyvavę lietuvių ir estų veteranai ir anksčiau skindavo pergalės pasaulinėse varžybose. Tiesiog sąjungos rinktiniai buvę tie dalyviai ir mes, mūsų irklavimas panašus baisiai ir mes irkluojam. Tuo pačioj valtį jau daug metų ir mums nėra problemų susėsti ir surkluoti tą vieno ir kitoj valčių klasę. Geriausi veteranų pasaulio čempionate pasirodė Vokietijos sportininkai, taip pat Prancūzijos ir Anglijos komandos. Lietuvos irkluotojai savo pasirodymų čempionate liko patenkinti. Jeigu nebūtų pamaišęs nepalankus oras, vietoje bronzos irkluotojai galėjo džiaugtis ir tauresniu medaliu. Ne mūsų oras buvo. Valtis dar skolinta, žinot, kad ir reikia priprast prie skolinto daikto. O oras tai mums daugiau tiktų jisai prieš vėją, mes ten buvo ramu labai. Šiems veteranams irklavimas didžiulė aistra, kurią jie negaili nei laiko, nei finansų. Į čempionatą Vienoje jie vyko už savo pinigus. Irklavimo klubas apmokėjo tik starto mokestį. Mes paskaičiavom po 500 apie 60 litų išėjo su kelionė, nuoma kemperio vadinamo, apsigyvendinim, gyvenimas ten, užvalti smo nuoma. Tai va, tokios išlaidos buvo mūsų, čia grinai mūsų asmeniniai pinigai, mūsų lėšos, bet tai yra mūsų hobi ir sakykim, kad jų mum negaila, viską atidavėm savo malonumui. Veteranams sportas ne pagrindinė veikla. Visi vyrai turi darbus, tad treniruotis į Trakus jie susirenka tik laisvų laiku. Nors veteranai skirtingų profesijų, tačiau visiems vyrams valties irklas šventas reikalas. O iškovoti medaliai tik dar labiau uždega siekti gerų rezultatų.